Esam savanorių komanda, verdam mokslo sriubą skanę, mums galit padėti, jei skirsit 2%. 2%. Ignas mūsų didis šefas, ruošia sriubą išsijuosis, mums galit padėti, jei skirsit 2%. 2%. Narpliojam tiklus mes mokslo, tam tereik džiulio noro, mums galit padėti, jei skirsit 2%. 2%. Pateikiam laimėjimus mokslo, bet negluminam žiūrovų, mums galit padėti, jei skirsit 2%. 2%. Visa tai tik jums žiūrovai, jūs tikri sriubos žinovai, mums galit padėti, jei skirsit 2%. 2%. 2%. 2%. 2%.